tu kalbi apie laužimą? Jo, laužime, matai, kur lenta padaryta. Jinai turi būti supjauta lygiai ir suleista į vieną. Nu. Tai vat aš tai ir klausiu, šitas visas lygiai turės tenai. Tas galima tą padaisyti. Taip, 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 taip. Jie turi nusimti šitą varžtus, du atsileidžia, su pjūkliuku pripjauna gražiai ir įstumia. Čia vat sakau, ten viskas gražiai padaryta, suleista visas kraščiukas. Va čia žiūriu kaip išauta, nu padaryta žmogaus, nu viskas tvarkeliai. Prileista lenta, prikalta. Nu, šitoje vietoje, čia tikrai, nu gal dai pagalbyti ir kažkam daryti. Bet turi sutvarkyti šitą dalyką. Plėvelė neįleista, nepaguldyta į lataką. Viskas čia vidinsi, viskas čia bus gerai. Bet skylės, išlyginimas ir va tas va toksai palikimas samanų ir visokių kitokių, nu tikrai negerai, nu ant medžio kūvo. Nes vietom yra perkalta, kada ant nuimė seną dangą, kalė makaroną, uždėjo plėvelę ir perkalė be lentų. Subadyta yra plėvelė. Nu, teoriškai gali ir nebėg. Bet geriau taip nedaryt. Aš jau čia kamerai sakau, jeigu dėsiu kažkur internetą, taip nedarykit. Nėra toj vietoj lentos, nėra gegnės, nėra... Į tuščią, į orą nekalkit, nebadykit bereiklo plėvelės. Nes ta plėvelė, kada yra temperatūrinis režimas, šyla, šala, jinai tamposi. Ir paskui išmala skylę ir jinai toj vietoj plyšta. Pazumė. Kaladėlė įkišo, jinai aišku iškris išdžiūvus.